Kolega, sveiki visi, jau tikrai senokai nesimatėm, nes aš buvau šiek tiek užimta, tai su Artūru visai neseniai keliavom į Gran Kanariją, kur atšventėm mano 28 gimtadienį. Na, o daugiau kaip ir jokių naujienų, dabar labai labai jaučiu ateinančią vasarą. Tiesą pasakius, šiemet aš jūs laukiau kaip niekad gyvenime. Nusprendžiau, kad reikia iš anksto pasiruošti, prisipirkti drabužių ir jau būti 100% pasiruošusiai vasarai. Tai pastaruoju metu prisipirkau savo labai fainų perliukų, tai vat noriu su jumis pasidalinti savo naujausiais pirkiniais. Ate. Artūras išvyksta žaisti padelio tenisą, o aš šiandien lieku namie. Ate. Šią vasarą noriu maksimaliai pakeisti savo stilių, pridėti kažkiek spalvų prie jo, pridėti visokiausių printų, o vienas iš trendiškiausių printų šio sezono bus leopardas. Tai čia yra komplektas iš tokių sijončiorčių, kurie žiauriai gerai atrodo, tikrai labai labai gerai. Ir štai tokia palaidinė. Aš tiesiog esu bele kaip excited pradėti nešioti šitą komplektuką kartu, atskirai, nu, tiesiog nerealiai, įsimylėjau. Tai už visą šitą komplektuką mokėjau tik 56 eurus. Šitas butikėlis vadinasi Hello Moon, man atrodo. Taip. Ir jis yra prancūzų, bet jie siunčia be problemų į Lietuvą. Ir dar užsisakiau vieną palaidinę, irgi kuri labai labai šiemet trendina. Tai štai tokia palaidinė su širdutėmis. Šita palaidinė yra tokia cute, bet čia aš šiek tiek persistengiau, nes pasimatavus supratau, kad man visiškai netinka toks stilius. Man jis yra per mielas. Tiesiog aš nesijaučiu savimi su ja, tai greičiausiai pardavinėsiu per Vinted. Kiti mano radiniai bus iš Vintedo. Neseniai Vintede radau štai tokią visiškai trendinės tokios pastelinės geltonos spalvos kepuraitė. Aš niekada gyvenime niekur nesu mačiusi tokios kepuraitės gant ir tokios pastelinės geltonos spalvos. Visiškai love. Ir gant čia nėra pigus prekinis ženklas, jis yra gan brangus, bet už šitą kepuraitę, man atrodo, mokėjau gal 15 ar 18 eurų. Kažkaip tą vakarą, kai įsidėjau Vintede, man tikrai pasisekė, nes radau dar vieną nerealiai fainą kepurę. Visiškai tobula spalva, tobulai man tinkanti ir tokio brendo Lietuvoje nėra, jis yra Lenkijoje. Tai vat būtent iš Lenkijos man atsiuntė štai tokį Lemania kepuraitę. Aš visiškai įsimylėjus, tik pasižiūrėkit, kaip man tinka šita kepurė, jos forma, jos spalva, tiesiog. Ir šita kepuraitė buvo šiek tiek brangesnė, jinai man kainavo 36 eurus, man atrodo. Ir sekantis mano pirkinys iš Vinted yra akiniai. Ir tiesą pasakius, man tinka absoliučiai visų formų akiniai. Bet pasirodo, yra akinių, kurie galbūt ir ne visai tinka. Tai nežinau, iš tikrųjų, aš nežinau, kaip aš dar jaučiuosi dėl šito akinių. Štai taip jie atrodo. Man patiko, kad jie tokie, nu, neįprasti, ta prasme, visiškai išskirtiniai, sunku jas rasti, jie tokie, žinot, yra tokie, nu, ugly, bet tokie faini ugly. Nežinau, aš nežinau, kaip aš dėl jų jaučiuosi, aš nežinau, ar man jie fainai atrodo, ar kažkaip kažkas ne taip. Tai čia, man atrodo, pirmą kartą gyvenime man kažkokie akiniai nelabai tinka. Tikrai. Nežinau, ką jūs manot. Ir šitie akiniai kainavo 36 eurus. Gali būti, kad jie irgi keliaus į mano Vintedą. Tai prieš kelionį į Gran Kanariją man žūtbūt kažko reikėjo, nes aš absoliučiai neturėjau vasariškų tokių kurortinių drabužių. Ir užsukau į Vilnius outlet, į aprangos outletą, kur radau visiškus perliukus. Tai pirmas mano radinys yra štai tokia persišviečianti mini suknelė iš mango. Štai taip jinai atrodo. Čia, žinoma, yra paplūdimiai, jinai tokia labai atvira, labai seksuali. Labai gaila, kad nespėjau su ją pasifotografuoti, bet man atrodo, dar turėsiu progos visą vasarą, tai kažkada mano Instagram'e pamatysite mane su ją. Antras mano radinys yra štai tokia paprasta suknelė iš Zaros. Ji tikrai kainavo nebrangiai, apie 16-17 eurų ir svarbiausia, kad su šia suknelė vasarą, pavyzdžiui, gali eiti į miestą su kokiam nors basutėm, į paplūdimį su kokiais nors sandalais, į kokį nors vakarėlį su aukštakulniais. Tai manau, kad šita suknelė irgi bus labai ilga mano spintai. Ir paskutinis mano radinys iš outleto yra štai tokia suknelė iš Zaros, irgi yra aptempta, irgi yra ilga. Ir su šita suknelė aš atšvenčiau savo gimtadienį Gran Kanarijoje. Man joje patinka absoliučiai viskas. Jūs tik pasižiūrėkit, kaip man tinka šita spalva. Medžiaga tokia slidi maloni. Žodžiu, šita suknelė yra visiška mano meilė ir ji kainavo tik tai 17 eurų. Toliau turiu tokį mažą pirkinuką iš H&M.
Čia labai paprastas pirkinys, tiesiog tokia maikutė. Ir šį sezoną labai trendins languoti šortai, tai aš galvoju, kad prie languotų šortų tokia maikutė bus visai faina. Ir paskutinis mano pirkinys, kuris net nebuvo dar išpakuotas, naujausias, tai New Balance kėdai. Ir istorija su jais tokia, kad tiesiog užėjau parduotuvę pasimatuoti kėdų. Nežinau kaip, aš tiesiog ėjau, traukiau batus pasimatuoti ir tiesiog man kažkaip po ranką vat kliuvo būtent jie, nors aš net nepagalvočiau jų pirkti. Bet kaip tik aš įkišau savo koją į šitą batą, čia yra oficialiai patys patogiausi mano turėti batai. Tai manau šitas modelis jums yra gerai žinomas ir tikrai jis yra daugeliu išgirtas. Voilà! Čia yra New Balance 530. Ir tiesą pasakius, aš turėjau tokius baltus, bet aš kažkaip net nesusigaudžiau, kad čia yra tas pats modelis. Tai dabar turiu du tokius modelius, vienus baltus ir vienus juodus. Taip pat mes su draugais šią vasarą planuojam kelionę į Romą. Parašykit komentaruose, ar norite vlogo iš Romos. Tai manau, su šitais kėdais mano kojos jausios puikiai. Tai kaip ir viskas iš haulo, labai gaila, kad dar nespėjo ateiti du dalykai, kuriuos aš norėčiau jums parodyti, labai labai gražus. Tai manau, kad jau parodysiu kitame vloge. O dabar susitvarkysiu šito bardaką ir eisiu pasigaminti sveikuoliško tiramisu. Tai iš tikrųjų mums sveikuoliškom tiramisu reikia visai nedaug, tai reikės tokių ryžių trapučių, tada reikės būtinai kavos, kad mirkyti trapučius, tada čia yra Alpro natūralus kokosų jogurtas. Proteinas gali būti šokoladinis arba vanilinis, kakava ir saldiklis. Čia jau pagal skonį. Praktiškai nesušlapau. Tai atvažiavau parduotuvę, nes sugalvoju nufilmuoti reelsą ir dabar man reikia surasti keletą propsų šitam reelsui, tai va dabar ieškau. Ir vėl saulutė išlindo. Tai ką, daugiau nieko neradau, dirbsim su to, kas yra, grįžtu namo. Dar pasiėmiau savo sveikuoliškų sneksų, va tokių va vaisinių estelių. Tai dabar pakeliu įkramtysiu. Šiandien nieko mandraus su savo veido nedariau, turėjau labai paprastą ir labai lengvą veido priežiūros rutiną ir naudojau priemonės lietuvių kuriejų, Pharma Oil, nežinau, gal esat girdėję. Tai čia naudoju tokį putuojantį prausiklį, kuris labai gerai išvalo odą ir labai faina, kad jos nenusausina. Man patinka su jo prausti veidą, nes tos putos yra antiek švelnios, antiek malonios. Ir toliau naudoju štai tokį Hydra Hug serumą su hialurono rūgštim ir keramidu. Hialurono rūgštis labai gerai drėkina veidą, tai čia yra net 3%. Ir
ceramidas stiprina odos barjerą. Tai vat labai labai gerai drekinantis serumas. Ir tada naudoju štai šitą drekinamąjį kremą, kaip gerai jis drekina odą. Prasme, mano oda dabar yra tokia primaitinta, tokia prisotinta, tokia padrekinta gerai. Iš tikrųjų, čia labai švarios, geros sudėties produktai, kurios rekomenduoja netgi kosmetologai savo klientams. O dar šitos priemonės yra veganiškos, tai reiškia, kad netestuojant gyvūnėlių, neskriaudžia jų. Aš dar jums parodysiu, kaip aš praktiškai visą lentyną turiu skirtą Pharma Oil produkcijai dabar. Čia yra dar visokiausių mandresnių priemonių. Tu dar turiu štai tokių visokių kaukyčių. Tai vat, jeigu norit pasidomėti šią produkciją, nuorodą bus video aprašyme. Šitas yra mano absoliučiai mėgstamiausias minkštiklis Lenore Perfume Therapy su orchidėja. Labai skaniai kvepia. Pusryčiams valgysiu tokius tofifikus, čia kaip varškėtukai, tik ne iš varškės, o iš tofu. Tada, žinoma, mano dieninė vitaminų dozė. Ir taip pat čia yra dar papildomai iš Pharma Oil tokie vitaminai plaukams, visi būtiniausi. Jie yra braškių skonio, tai tiesiog pasidarai tokį gėrimą. Sofija, pasakyk ate.